Tai man labai malonu pasveikinti Indijos valstybės ministrą užsienio reikalų. Iš tikrųjų labai ypatinga proga aptarti dvišalius santykius, kurie iš tiesų vystosi labai dinamiškai. Mūsų ambasada veikia Delyje jau nuo 2008 metų. Turim labai aktyvų ambasadorių, Laimoną Tallat Kelpšą. Jam noriu padėkoti už tą aktyvę veiklą iš tikrųjų, kuri išvystyta įvairiom plotmėm ir ekonominė, ir kultūrinė. Mes čia dabar kalbam ne tik apie ekonominius santykius, bet buvo daug knygų. Mano kolega porą knygų padovanojo. Aš tą pačią progą noriu dar vieną knygą pristatyti. Indija ir Lietuva, kur sudarytojas vėlgi ambasadorius. Ir čia irgi dar vienas leidinys nupiešiantis ir apibrėžiantis mūsų santykių būklę dabar ir ateitį. O praeitis, žinoma, mes dabar švenčiam šiais metais kaip ir 25-metį mūsų santykių, bet ta praeitis yra labai toli gilinį istoriją. Ir mes minime, sakysime, tokius vardus kaip Mahatma Gandhi, vienas žymiausių pasaulio, sakykime, filosofų, veikėjų ir jo bičiulis artimas, Litvakas, Kalenbachas, taip pat sieja Lietuvą su Indija ir Rusnėje netaip seniai buvo atidengtas jiems paminklas. Taip pat norėčiau priminti Antaną Pošką, keliautoją, kuris motociklu nukeliavo į Indiją ir labai daug įspūdžio prašė, tai irgi tokias kaip ir paminklas, sakysim, atminties ir literatūrinis ir kartu pažinimo, vienų kitų pažinimo požiūrių, taip pat paminėtinas, kaip tas vardas jėntis mūsų šalis, arba mums labai brangus Vydūnas, jo filosofija, sakysim, jo pažiūros labai stipriai įtakotos Indijos filosofinės mokyklos. Čia galima vardinti ir vardinti, bet mes puikiai visi žinom ir mėgstam dažnai pasigirti, kad štai mūsų kalba labai sena, labai artima sanskritui. Gal ne visi žino, kad kažkas paskaičiavo, kad yra 108 žodžiai praktiškai vienodi, tiek sanskrito kalboje, tiek lietuvių kalboje. Todėl mes su kolega kalbėdami ir sakom, kad šitiek bendro turint istorijoje šaknyse, iš tikrųjų būtų tiesiog nusikalstama to neišnaudoti. Aišku, didžiai šalių, švelniai tariant, tikrai sunkiai palyginami, tai čia tą pripažinkim. Bet šių išmaniųjų technologijų amžiuje, kaip mes ir sutarėm kalbėdami, tie dydžiai tikrai nėra pats svarbiausias dalykas. Nes daug kalbam apie technologijas, apie patirtį. Ir tai, kad mes kalbamės ne tik tai apie prekybą, kuri taip pat dinamiškai auga, bet kalbam apie bendradarbiavimą, sakysim, informacinių technologijų srityse, gyvybės mokslų srityse, pakvietė mokslininkus iš Indijos kitais metais į mūsų tradicinį jau tokį regioninį gyvybės mokslų renginį. Arba tai, kad sakysim, apie 800 Indijos studentų mokosi mūsų aukštosiose mokyklose, tai manau, rodiklis ir požymis labai glaudžių ryšių, nes tie studentai, kuomet jie baigia mokslus, jie irgi tampa tam tikra prasme ambasadoriais mūsų kultūrų, mūsų bendravimo, mūsų šalių. Ir tai yra didžiulė investicija į ateitį. Taip, kad kalbant dar apie perspektyvą, jeigu dabar grįžtam prie tokių pragmatinių ekonominių sričių, tai mes tikrai matome ir potencialą kitose srityse, tokiose kaip chemijos pramonė, sakysim, tekstilė, tie patys lazeriai, kur Lietuva garsėja pasauliniu mastu savo produkciją, ta pati elektronika. Kalbėjome taip pat ir apie sritis susijusią su energetiniu saugumu, abi šalis turi savo patirtį, savo tam tikrą kažkokią tai informacinį lauką, kurio irgi galima būtų dalintis ir mes tikrai tą darysim. Aš pabrėžiau mūsų solidarumą su Indija tokiuose iššūkiuose kaip kova su terorizmu. Visom šalim tai yra svarbu, Indijai tai ypatingai svarbu taip pat, tai kas vyko Kašmyre ir visi įvykiai visiems žinomi, tikrai turi visą mūsų palaikymą, ar tai būtų jungtinėse tautose ar kitose organizacijose. Informavau, kad mūsų šalis Lietuva taip pat aktyviai dalyvauja toj vadinamoje koalicijoje prieš taip vadinamą islamo valstybę. Mes dalyvavom strateginės komunikacijos grupėje, mūsų kariniai instruktoriai Irake ruošė taip pat saugumo pajėgas kovai su taip vadinamą islamo valstybę. Mes neseniai pareiškėm, kad padvigubinsim savo indėlį. Taip sutapo, kad šiandieną NATO viršūnių susitikime taip pat yra paskelbta, kad ir NATO tampa tos koalicijos narė. Taip, kad apie tai be abejo kalbėjom ir matyt dar pratesim tą pokalbį. Na ir pabaigai noriu pasakyti, kad tas susitikimas sutampa
neatsitiktinai stopimai paprastai nebūna atsitiktiniai, su didžiuliu renginiu, kurį mes taip pat kartu su partneriais organizuojame Vilniuje, ASEM, Azijos ir Europos šalių, virš 60 šalių atstovų konferencija moterų ekonominio įgalinimo klausimais. Tai tu šitą ženklelį čia turiu įsisegęs, prisijungęs prie akcijos He for She, jis jai, akcija jungtinių tautų kontekste, nukreipta būtent lyčių lygybės klausimais, tai mano kolega ministras irgi pasisakė toje konferencijoje, turim labai daug svečių iš Azijos regiono pirmiausia valstybių, be abejo, iš Europos šalių, tai štai galim rasti bendro net ir tokiais klausimais, kurie tikrai aktualūs pasauliniai darbotvarkiai. Na ir aišku, jie svarbus ir mūsų dviejų šalių santykiams. Tai aš labai džiaugiuosi sveikindamas kolegą, ministrą. Labai ačiū jam už šį vizitą. Ačiū labai. Thank you. Ačiū jums, jūsų ekscelencija ministrė. Aš visiškai pritariu viskam, ką pasakėte. Tik vienam dalykui nepritariu. Ir tą pasakysiu pačioje pradžioje, vieną kartą ar kelis kartus pavartojate, galbūt pasitaisau mūsų santykiai su Lietuva buvo vis šiltesni ir nuoširdesni, nei kad esame kažkada kalbėjo mūsų santykiai. Remiasi ne tik abipusiu supratimu, tokiu, kokiu remiasi santykiai tarp draugų, bet taip pat jie remiasi bendromis vertybėmis ir tų vertybių pamatų. Mes abu tikime demokratiją, mes tikime pliuralizmu, mes taip pat tikime humanizmu ir tikime, kad tikrieji bet kokios tautos visuomenės tikslai yra kurti gerovę žmonėms. Ir ta gerovė, tas klestėjimas yra neįmanomas be taikos. Ir tai yra šiuo metu didžiausia grėsmė kyla taikai ir ją kelia terorizmas. Jūs taip pat ir mes minėjome per savo derybas, kad taikos reikšmė visą laiką istorijoje buvo ta pati. Tik tai dažnai pats karo reikšmė iš tikrųjų keičiasi. Dabar karas įgijo terorizmo prasmę, kuris bando įbauginti žmonės, taip pat destabilizuoti socialinę harmoniją, taip pat ir siekia iškelti iššūkį pasaulio stabilumo sistemai. Mes daug diskutavome įvairiomis temomis su ministru ir aš kai kurie dalykai dabar yra labai atvirai aptarinėjami, kurie nebuvo tiek atvirai aptarinėjami. Mes esame partneriai daugelį sričių informacinių technologijų, tai yra viena sritis, kuri iš tikrųjų bus tarsi ateities pagrindas. Jūs labai teisiai pasakėte, kad studentų atvykimas į Lietuvą, indų studentų, yra labai sveikintinas dalykas, kadangi jis reiškia kažką daugiau, kad mes galime švęsti paskutiniosius 25 metus tų santykių, bet tie studentai padės pamatus kitiems ateinančiams 25 draugystės santykiams. Ir mūsų pasiekimas bus tik tada sėkmingas, jeigu po 25 metų kažkas vėl surengs panašią harmonišką spaudos konferenciją, kaip yra šita. Ir reikia pastatyti ir nutiesti daug tiltų. Ir mes esame įsipareigoję tą padaryti tose srityse, kurias jūs, ministrė, ir pabrėžėte. Yra kompetencijos, kurias jūs turite. Turite taip pat žinių lazerių srityje. Dabar mes esame sukūrę medicininius instrumentus, taip pat medicinės laboratorijas. Iš tikrųjų, 10 kartų pigiau, nei kad esate sumokėję jūs.
ir nusipirkę jūs. Taip yra pasiekimai, taip pat sveikas protas. Tai yra didžiausia, man atrodo, vertybė viso gyvenimo. Tai yra sveikas protas ir draugystė, tai kas jie mus kartu. Ir mes ir toliau sieksime skatinti mūsų įsitraukimą visais lygmenimis ir draugystę. Mes džiaugiamės tuo, kad pas mus atvyksta studentai. Aš taip pat norėčiau pasinaudodamas progą paminėti, kad Indija taip pat yra šalis garsėjanti universitetais. Vadybos studentai, technologijų universitetai išleidę studentus dirba Silicio slėnyje. Microsoftui vadovauja Indas, kuris studijavo Indijoje. Indai dirba ir Google įmonėje, ir kitose įmonėse. Tai, kas buvo pasiekta, patikėkite, net neprilygina tam, ką mes pasieksime. Dėkoju, ekscelencija, už jūsų svetingumą ir mes sieksime didinti mūsų įsitraukimą visose srityse vertikaliai ir horizontaliai. BNS. Labai norėčiau paprašyti vieną klausimą, du klausimus viename, nes turime jau išvykti. Okay, good afternoon, several questions. Labą dieną, porą klausimų. BNS Saulius Jakučionis. Pana Akbar, turiu klausimą jums. Ar Indija galvoja Vilniuje atidaryti ateityje ambasadą? Taip, iš tikrųjų, mes galvojame tą padaryti ir tikimės, kad jau greitai išgirsite žinių apie tai. Ar galime kalbėti apie, kada tai bus? Kada tai Indijos ambasada atvers duris? Na, reikia daugiau drąsos, nei kad aš jos turiu apriešti laiko rėmus. Na, abiems klausimai. Jūs minėjote keletą bendradarbiavimo ryčių, bet kalbant apie ekonominius ryšius, kaip įvertintumėt juos? Kur tikitės daugiau bendradarbiauti? Na, aš manau, jeigu galėčiau pasinaudodamas progą atsakyti šį klausimą, yra vienas dalykas, kuris mus sieja. Sieja abi tautas. Abi tautos yra optimistės dėl ekonominės ateities. Abi tautos, abi valstybės turi tokius žmonės, kurie nori kurti ateitį ir klestėjimą savo tautoms. Ir tai yra ta dvasia, kuri nebūtinai sieja visas šalis. Taigi, kai tą suvokiame, mes sieksime kurti bendrą klestėjimą ir bendrą ateitį. Tosiu tiesiog, kad manau, srytis potencialios būtų chemijos pramonė, tekstilė, elektronika, gyvybės mokslai, kaip jau sakiau, galbūt tose srityse mes tikėtumėmės ateity vystyti santykius. Žemės ūkis va pasakinėja iš salės. Pagalba iš salės, žinot, skambutis draugui būna ir būna pagalba. Tai ačiū ministrams ir ačiū kitiems susirinkusiems. Thank you.